Labas rytas, pasibaigė mūsų laisvadienis, išsimiegojame dar vieną naktį laukinėje gamtoje ir šiandieną trauksime Tucsono link. Ar mes jį pasieksime? Greičiausiai, kad ne, teoriškai yra įmanoma, praktiškai turbūt nebandysime. Tai nežinau, kaip čia bus, bet šiaip jau tai teoriškai galėtų tai būti net ir paskutinė mūsų nakvynė palapinė. Tai apsidrausdamas aš pasakysiu viešai, ačiū mūsų palapiniai, kad jinai atlaikė, kad visi užtrauktukai atlaikė, kad stogas atlaikė, kad tinklelis nesuplyšo. Tikrai nuoširdus ačiū palapinė. Ačiū tau už tavo meilę. Ačiū tau, kad tu esi. Ne, iš tikrųjų tai palapinė nelabai atlaikė. Visi užtrauktukai skečiasi. Na, stogas stovi vietai, tai tas neblogai. Tai pasižiūrėsim, gal privažiuosim kokį viešbutėlį, apsistosim jame, gal važiuosim tiesiai pas Todą ir Daniką, nes kaip ir esame sutarę, kad mes nakvosime pas juos. Nenakvosime pas juos, o kad mes pas juos pabaigsime savo kelionę, sulauksime šeštadienio, kai sėsime į automobiliuką ir šausime į Los Andželą pas visas žvaigždės Hollywoodo. Parodysiu, kokios problemos yra su palapinė, kai su jie keliauja ilgą laiką ir nelabai gerom sąlygom. Tai paėmė užtrauktuką ir jisai ko puikiausiai Čia tas, velnio dėsnis, ar kaip jis vadinasi, einam į kitą pusę parodyti. Šiaip nuoširdžiai, ta prasme, kad taip paimtų ir užsisektų turbūt nebūna. Bet jeigu dabar ir šita užsiseks. Ne, va. Ir prasiskėtė. Dėja. Ir tada atsėdė ir žaidė. Tai gerai, kai visą tai vyksta ryte, o kai vyksta naktį, kai nori į tuliką, tada yra liūdniau. Bet ką padarys? Palapiniai nebe pirmi metai, berods pirkta 2016 ir atkeliavusi Mongolija, Namibija, Tadžikija, Norvegija, aplink Lietuvą, šitą visą kelionę ir iš esmės viską, kas buvo tarpuose. Tai, aš skaitau, kad visai atlaikė neblogai. Šiaip dar kartą irgi pirkčiau šitą brandą Rėjaus. Aš prieš tai turėjau Rėjaus palapinę, man labai jinai patiko. Tarp kitko, ta pati problema nutiko. Visi užtrauktukai išėjo. Ir kas įdomiausia, kad visi vienu metu. Ta prasme, realiai poros dienų skirtumas yra, kai sugenda vienas, gali žinot, kad kitas irgi lygiai taip pat to jau suges. Tai, panašu, kad ta prasme, grinai tai nėra atsitiktinumas, o tiesiog palapinė pasiekia savo resurso ribą. Tai vat, teoriškai galima bandyti persiūt savo prieš tai buvusią nešiau, kad persiūt. Aišku, ten bandai remontuoti, suspaustos užtrauktukus, sulaužai juos. Tada jau neši, kad persiūtų, suradau siuvėją vienintelę visam Vilniui, kuri pasirašė persiūti, bet tada problema, iš kur gauti normalių užtrauktukų, nes tokių palapininių, kurie yra heavy duty, aš nežinau, aš taip ir nesugebėjau rasti. Tai kažkokius nusipirkau, kurie ale turėjo būti geri, buvo toks šūdas, kad juos persiuvus jie iš karto visi išėjo į šaibas. Tai žodžiu, tai nėra pats geriausias būdas, suinvestuoji pinigus ir realiai vis tiek nieko negauni. Tai ko gero, kad teks atsisveikinti su mūsų Rėj, koks čia modelis? Half-Dome 2, man atrodo. Mūsų Rėjus. Would you hold me if I told you we can just run away? So come, my darling, let me help you. We can follow the sun and leave the rain for somebody else. Let's help ourselves, leave our troubles on the shelf. Don't you worry, we're gonna find all we need in our sunset paradise. Dagnė jums turi dainą. Tikrai ne? Nu gerai, aš jai padėsiu tada. Country roads, take me home to the place
I belong West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads. Woohoo! Ir demonetized video už autorinį teisų pažeidimą. Bet tikėkime, aš nedainavau taip gerai, kad YouTube algoritmai užciokintų. Somebody else to help themselves, leave their troubles on the shelf. So don't you worry, we're gonna find all we need in our sunset paradise. Nuvažiavom netoli 50 km ir dar yra tik tai 1 valanda, per 3 valandas maždaug atvažiavom. Tai sakyčiau, visai paspaudėm. Teoriškai turbūt galėtume pasiekti ir Tucsoną, bet kaip sakiau, iš esmės nėra didelės prasmės. Tai turbūt, kad stosime šitame miestelėje, į kurį dabar atvažiuojam, bet pasižiūrėsim dar. Šiaip kainos gan didelės, bet didelio pasirinkimo nėra. Tai jo, aš galvoju, kad turbūt čia sustosim, pernakosim ir tada jau rytoj pasieksim Tucsoną. O šiaip tai žiauriai fainas šitas keliukas, kuriuo važiavom. Dabar čia truputį daugiau automobilio prieš miestelį, bet šiaip iš kalnų leidomės labai gražiom vietom. Labai gražus vaizdai buvo, automobilių praktiškai nebuvo. Toks žiauriai fainas ir kaip Dagnei sakiau, tai kokio velnio tas Western Wildlands nenutiestas šituo keliu. Nereiktų nei kankintis ten tom nesąmonėm žvyrkeliais tais, kur pavažiuot neina, nei kažką labai prarastum ir dar, sakyčiau, išloštum daug labai gražių vaizdų. Nu taip, teoriškai gal ne visai Western, gal ne visai Wildlands, bet nesakyčiau, kad anas buvo kažkoks labiau wild, nes miestelių buvo, fermų buvo. Nežinau, toks jausmas, kad tam kūrėjui tiesiog labai norėjosi kankinti žmonės. Negaliu sakyti, kad nesijaučiu panašiai kartais. Bet, kaip sakiau, skirtumas yra tas, kad kai tu tą darai porą savaičių ar kad ir mėnesį, realiai net ir tą mėnesį, mūsų tos kelionės, tiek Mongolija, tiek Kirgizija, tiek Tadžikija, jos niekada nebūdavo taip, kad visą mėnesį ten ir stumi tą dviratį. Aišku, iš filmo gal taip gali susidaryti toks įspūdis, bet realybėj ten būdavo kelios tos dienos tokios sunkios. O kai tu keliauji 4 mėnesius tokį maršrutą, tu nori pasimėgauti kraštų vaizdais žmonėm. Ir nesu tikras, kad tokie maršrutai turi prasmę, nebent tu tai darai kaip challenge. Nu, kaip challenge'as turbūt geras, nežinau. Nu, davai, rolį, čia turim. Sulūštas. Dar nebijo, kad bus aštru. Tai aš paėmiau 2 su mintim, kad jeigu bus aštru, tai aš abudu valgysiu, jeigu ne, tai dar ne vieną valgysiu. Nu, pagal riebalų kiekį tai toks Vilniaus geležinkelio stoties. Suvalgiau 1,5 burrito. Dagnės nesužavėjo, man tai visai skanus buvo, bet toks, kur dabar nenorėčiau toli važiuoti ir visą laimę, kad toli panašu neteks važiuoti, nes čia pat yra viešbutėlis, į kurį ir pasuksime.
Žinokit, aš pavadinau mūsų administratorę atlepausę, bet gerąją prasme, nes ji absoliučiai pasimetus gyvenime, bet dėl to mums sutaupė 20 eurų. Jo, nes turėjo viešbutis kainuoti mums 125 be mokesčių, 133 su mokesčiais, jinai mums pasakė kainą 139 be mokesčių, tada aš sakau, oi, bet tai palaukit, internete tai kaina 125, jinai, nu gerai, skaičiavo, nu tai bus 116 su mokesčiais. Ar aš toks stoviu, gerai. Okei. Tai žodžiu, jo, gavosi visai pigiai, panašu, kad visai graži vieta. Dabar einame, pasižiūrėsim savo kambarį, sakė, galim su visais dviračiais važiuoti, tai tą ir padarysim. Ne, viskas gerai, važiuoju. Labas rytas, atsikėlėme savo viešbutyje. Iš tikrųjų, žiauriai įdomi vieta. Nėra ne vieno žmogaus visame šitame viešbutyje išskyrus mus. Galbūt dar kažkas yra, nes lyg girdėjau kažkada tai vandenį nuleidžiant, lyg tai kažkas tai trinktelėjo. Bet čia panašiau į vaiduoklį, nes automobilio jokio nestovi, o amerikiečiai niekaip kitaip nekeliauja, tai neturėtų nieko būti. Tai dabar einam valgyti pusryčių, absoliučiai vieni. Realiai nėra net stafo. O, Dagnija sėdi salone. Labas rytas. Aš visai jaučiuosi kaip kokioj kunigaikštystėje, kur prie didelio stalo židinys. O, tik židinys gaila neveikia. Okay. Žinote ką? Šioje kelionėje buvo daug paskutiniųjų, bet šiandieną turime dar vieną paskutinį. Šiandieną paskutinį kartą minsime dviračius. Mūsų laukia 62 km iki Danykos namų ir ši kelionė bus jau tikrai baigta. Na gerai, dar yra kelias iki oro uostas, skrydis namo, bla bla. Bet šita dalis dviračių minimo bus tikrai baigta. Liko 30 km iki Tucsono, tai realiai pusiaukelę pasiekėm, dabar yra 1 valanda, šiek tiek nusileidome, nu ne šiek tiek, nemažai nusileidom, kokius 400 nusileidom ir leisimės toliau. Priekyje matosi Mount Lemmon, jeigu neklystu, tas, nuo kurio mes važiavom praeitą kartą, kai artinomės Tucsono link, o dabar mažai pertraukėlė. Radau viešbučio šaldytuvę, tai pasiėmiau, nusavinau. Nes buvo parašyta, kad jeigu padedat maistą į šaldytuvą, tai pasirašykit kieno. Čia nebuvo parašyta kieno, tai nusprendžiau, kad bus mano. Nes viešbutį absoliučiai nieko nebuvo, tai reiškia kažkas paliko. Tai tikėtina. Gavom dovanų. Arba recepcionistė pasidėjo ir galvojo,
O, tai varysiu į darbą, pasimsiu šaltos kolas, atsidaro, ten lietuviai nusiaubė. Prieš akis Tucsonas. Tikslas beveik pasiektas. Lieka dar kokie 20 km. Bet jau mieste, jau civilizacijoje. Tuoj, manau, paliksim šitą puikų keliuką, kuriuo nevažinėja automobiliai. Ir teks stumdytis užpakaliai su tais metaliniais strantais. Nu ką, Dagne? Paskutiniai metrai. Labai keista. Jo, iš tikrųjų keista. Kažkaip net nežinau, ką čia bepridurti. Po 6 mėnesių paskutiniai metrai. Čia į kairę. Aš gal tuo ir paliksiu, nes nežinau, ką daugiau pasakyti. Man atrodo, žodžiu ateis. Jo, aš manau, ten visus apibendrinimus ir panašiai palikime vėlesniam laikui, čia berods irgi į kairę. Nežinau. Atvykome. Oi, beveik toks pat jausmas, kaip grįžus namo. Bet čia, tu turi tai pasakyti jiem, nes čia yra labai stiprus jausmas. Po truputį pradedam ardyti savo dviračius. Iš esmės, nu gerai, pradėkime nuo to. Šiandieną turėjome progą patirti, kas yra tikra amerikietiška padėkos diena. Tai Todas ir Danika mus nusivežė į savo giminės balių, kur buvo kokie 20 žmonių, nei vieno nepažįstam. Na gerai, pažįstam Danikos tėvus, nes buvom susipažinę prieš tai. Bet iš tikrųjų buvo visai įdomu. Kažkaip mes su Dagne turbūt labai pergyvenom, kad mes ten labai nepritapsim ir bus baisu. Bet aš skaitau, kad viskas praėjo visai smagiai. Tai visai buvo įdomu pamatyti, kas yra ta padėkos diena, nes iš principo tai yra tokia labai amerikietiška šventė su giliom tradicijom ir iš esmės tokia viena švenčiamesnių švenčių šioje šalyje. Tai buvo labai įdomu tą pamatyti iš tos, tikrosios, tarkime, perspektyvos, būtent nes tai yra giminės šventė ir pabuvoti tikroje giminės aplinkoje, pamatyti visą tą bendravimą žmonių, buvo faina. Iš tikrųjų nieko kažko ypatingo. Buvo daug maisto, buvo daug šnekų, buvo daug triukšmų ir tiek. Ir po kelių valandų visi išsiskirstė. Tai žodžiu, tai buvo, šiaip man visai patiko experiences. Na, o dabar nelieka nieko kito, kaip bandyti ardyti dviračius, nes, kaip jau minėjome, kelionė iš principo yra pabaigta, daugiau šioje kelionėje nebeminsime. Turime kelias dviračių dėžes, dėja realiai tik tai viena, nes vienos dydis turėtų tikti, bent jau Dagnės dviračių, manau, tikrai tiks, ar mano jį tilps, nežinau. Pabandysim pasižiūrėti, bet jeigu ką, sakė tik Todas, tiek Danika, kad žino, kur gauti dar, tai jeigu ką, važiuosim rytoj tada susiveikti jų. Nes šiandien yra ketvirtadienis, tai bandysim ardyti dabar dviračius vakare, rytoj tada paskutiniai susišopinimai, supakavimai daiktų ir panašiai. Ir poryt šeštadienį mes išsinuomojom, tiksliau pasiėmom išsinuomotą automobilį ir pajudame Los Andželo link. Tai va, tai žodžiu, tai dabar truputėlį pasiardom ir žiūrėsim, ar telpa į dėžes. That wasn't supposed to happen. Yeah, but see how many things we have, it's always there. And it weighs a lot. Yeah.
Oh yeah. Yeah, Who was carrying it? she was. Oh gosh, of course. I mean, why would I take it? It weighs so much. And you don't know how much stuff you have here, and you don't use them at all. Just to know that Just you in need to go case. eat. Just Yeah. in case. Pirmasis bandymas įgrūsti mano dviratį į didesnę dėžę. Pasižiūrėsim, ar pavyks. Pirmasis bandymas nepavyko, nes prisiminiau, kad galinio rato nėra. Tokia maža smulkmenėlė. Eksperimentas pavyko, mano dviratis telpa, tai iš esmės dabar turbūt reikia antros tokios dėžės darniai ir būsime pasiruošę skrydžiai. Pirmas čekas uždėtas ir rytoj pakuosime likusius daiktus ir supirkinėsime suvenyrus. Ko turbūt nefilmuosiu, nes nelabai įsivaizduoju, ką ten filmuoti. Nors Sauriukas tai viską filmuotų. Gal man? Ne, mes tai filmuotim pailsėk. Ai, aš žiauriai tingėčiau. Sorry. Ne, aš galvau, ir šiandien galvau, gal pasiimti reikėtų kamerą į tą vakarėlį. Aš galvau, mes ir taip būsim tokie, nu, tipo, du iš niekur nieko į kažkokį giminės balių atvažiavę. Ir dar jeigu su kamera įeina, galvoju, nu, visiškai atrodytume kaip dalbajobai. Tai galvoju, tiek jau to, apseisit jūs be tų kadrų. Ir iš tikrųjų tai nelabai jūs ką ten ir praleido, tiesiog, nu, giminės balius ir kiek. Nieko kažko įdomaus neįvyko, jokių nuogybių, jokių pasigėrusių. Labai per daug kultūringas balius, sakyčiau, lietuviai galėtų parodyti, kaip reikia balius kalbą.